Sveiki. Mano vardas yra Stephenas Hawkingas, fizikas, kosmologas ir šiek tiek svajotojas. Nors negaliu judėti ir kalbu per kompiuterį, bet mano protas laisvas. Laisvas tyrinėti visatą ir klausti svarbių klausimų. Tokių kaip, ar egzistuoja ateiviai? Jei taip, kur juos rasti? Kaip jie atrodo? Iš ko jie susidaro? Ar jie protingi? Ir jei juos sutiktume, ką tai reikštų žmonijai? Į visatą su Stephenu Hawkingu. Ateiviai. Kur tik nukeliauju, žmonės manęs klausia, ar ateiviai egzistuoja. Tai geras klausimas, nes jis parodo būtent tai, kaip mes matome save visatoje. Ar mes savo mažam mėlynam kamuoliuke esame vieninteliai? Turbūt ne, dėl vieno paprasto dalyko. Visata didelė, labai didelė. Mūsų planeta yra tik viena iš 8 paeiliui skrendančių aplink Saulę. Kuri ir pati nėra ypatinga, būdama tik viena iš 200 milijardų žvaigždžių begalinėje spiralėje. Mūsų paukščių tako galaktikoje. Tokioje didelėje, kad kartais net sunku apibūdinti. Bet netgi paukščių takas yra tik trupinėlis kosminėje erdvėje. Viena iš 100 milijardų galaktikų, susiformavusių į didžiulį tinklą, išsikeritojusi į visas puses. Šiame atvaizde kiekvienas šviesos taškelis yra vis kita galaktika. Tai ne tik parodo, koks mažiukas yra mūsų pasaulis, tačiau kelia abejonės mintims, jog mes išties esame vieni. Taigi mano matematinėms smegenims jau vien skaičiai parodo, kad tikėti ateiviais visiškai normalu. Tikrasis iššūkis yra išsiaiškinti, kokiegi tie ateiviai, gyvenantys kažkur tolimame pasaulyje.